3 minutės po 18 valandos, o kadangi kalendoriaus lapelis byloja, jog šiandieną antradienis, tai pats metas tradiciniai laidai. Sveiks, valio! Tai štai, mili klausytojai, eilinis antradienis ir tradiciškai tokiu metu visą mielą valandą mūsų eteryje startuoja futbolo kultūros laida Sveiks valio ir šiandieną kiek mažesnis mūsų pašnekovų ratelis dėl natūralių ir suprantamų priežasčių. Gerą dieną, Evaldai. Labą dieną. Labą dieną, Artūrai. Sveiks valio. Iš karto noriu paklausti jaunuolių aktyviųjų, kodėl nėra etatinių mūsų laidos dalyvių. Tai Storas iškeliavo į Panevėžį, paskui Vilniaus Žalgirį, kartu su Pietų 4. Kiek iš Facebook'o supratau, kad prieš tai rašė knygą, nustojo rašyti ir išvažiavo į Panevėžį, ten tikėdamasis turbūt Vilniaus Žalgirio pergalės. Eilinės pergalės. O mes šitą laidą galvojam paskirti ne tik lygai, kaip ir paprastai, bet ir busimiem LFF konferencijai, busimiem LFF prezidento rinkimam. Na, kaip čia, Evaldai, pavadinti? Šeštadienio... Svarbiausiam metų įvykiui. Taip, aš suprantu, kad Storui Žalgirio rungtynės yra svarbiausias metų įvykis, kiekvienos, bet Lietuvos futbolo bendruomenė, jeigu taip skambiai pavadinus, tai manau, konferencija, nors ir eilinė, bet rinkiminė, ataskaitinė, yra tikrai svarbus ir dėmesio vertas įvykis. Taip, Evaldai, tai šeštadienį laukia ne tik tai LFF konferencija, tai ir toks dar bus ir BMW suvažiavimas taip išeina, ne? Nes vis tiek didžiausi šulai futbolo federacijos susirinks vienoje vietoje. Bet čia jokais pasakė, nes didžiausias šulas važinėjo su Mersu. Štai taip. Na, dėl išskirtinumą. Dėl to mes taip gražiai į 3 dalis šią laidą ir išskirstysime tą saldainiuką arba didžiausią, svarbiausią metų įvykį palaikydami pačiai pabaigai, kad būtų tokia natūrali intriga. O dabar tiesiog pradėkime nuo A lygos ir matyt nuo to, kad gausa rungtynių šiandien ir netgi nepersiplėši matyt norėdamas. Taip, tai turbūt kaip šiandien ten susiklostęs rungtynės jau aptarsim kitą kartą, bet aptarsim praėjusį turą ir turbūt svarbiausios rungtynės vyko Marijampolėje, kur vietos Sūduva priėmė Gargždų Bangą. Tai Evaldai, kas geriau, ar gauti 4 įvarčius nuo pagrindinio savo varžovo ir tokiu būdu atidėti savo pergalės šventimą ir neužsitikrinti čempionų titulą, ar geriau gauti 4 raudonas korteles? Bet va šiaip, galbūt šį sezoną dauguma net nepastebėjo, kad vyksta lygos čempionatas, nes kas prasidėjo kažkur gegužės pabaigoje, čia taip netikėtai viskas griūna. Ir staiga bats, 4 raudonos, Sūduvos žaidėjų šokis priešais Manfredą Lukienčiuką ir jo teisėjų komandą. Artūrai, nežinau, 3-4 praleisti įvarčiai ir minus 3 taškai, čia aišku skaudus smūgis, bet dabar 4 prarasti žaidėjai šiose rungtynėse. Aš tiesą sakant nepastebėjau, kiek laiko tęsė diskvalifikacijos ir kokios jos buvo. Ar jos padalino, nes tai turėjo padalinti prieš šį turą vis tiek? Šiaip šitos informacijos ir prieš laidą žiūrėjau ir neradau. Konfidencialų. Aš labiausiai ieškojau, ar nebus papildomų dar diskvalifikacijų už tuos šokius demonstratyvius, nu, tokius... Nes prašėsi tos... Ta tokia povyza, tas elgesys, persvarščius, peržiūrėjus, tada čia realiai tada iš Sūduvos pagrindo liktų gal tik tai 1/3 žaidėjų galinčių žaisti. Ir aš manau, kad ar ir turėtų būti svarstamas stadiono, nu, skandavimas, ar pati Sūduva negaus baudų. Čia už savo tai, kad gėda, kažką daugiau. Ne, ten jau šiek tiek riebiau pasakė, jau... Pasakė taip, kad jiem patiems turėtų būti gėda už tokius skandavimus ir jeigu žiūrint, kad ten kas nors kokį nors fairį nedaug dievį uždegė, tai ten labai greitai pasipila baudas ir net uždraudžia vaikščioti stadionus, tai už šituos skandavimus, nu, bent jau apsvarstyta tikrai turėtų būti. Paminėjai fairį, kažkada Dzūkų tankai iš Vakutės uždegė ir už tai buvo pagrasinta diskvalifikacijomis, nu gal net ar apdalinta. Na, teko man būti Sūduvos stadione dar tada, kai vadinosi Arvi stadionas, kai Žalgiris 17 metais tenais žaidė, tikrai buvo labai įtemptos kupinos emocijų tos dvikovos. Ir tada taip pat ištrūkdavo iš stadiono žiūrovų lūpų tos nuoširdus, tas toksai teisėjo darbo įvertinimas. Dažniausiai būdavo Gediminui Mažeikai skiriami tie visi epitetai, bet jokių priekaištų dėl to niekas niekada nepateikė. Tai aš nemanau, kad ir dabar kažkas imsis
kokių nors priemonių. Gal ir nesims, bet, bet jo, jeigu už to šokius dar diskvalifikuotas, sakysim, ir Švirliuga, ir Vartininką, Kardumą, tai jau, o turint omeny, kad dar tik ką galėjo būti 11 taškų, jeigu būtų laimėję prieš Vilniaus Žalgirį, ar ne, o dabar beliko 3 ir dar neaišku, ar iš atėjusio sudėtim nepraras daugiau taškų, tai šiaip mums, kaip ir galiams, turbūt turėtų būti džiugu, nes čempionatas jau perkopė vidurį, ar ne, vos 6 komandos ir beliko 9 turai, skaitant dabar vykstantį. Tai... Kai tai pasakėjai, tai faktiškai ir aš susimašiau, kad iš tiesų jau 11 rungtynių iš 20 sužaista. Pripažinsiu, sezono pradžia, ta čempionato pradžia buvo visiškai neįdomi, nuobodi, man asmeniškai, aš net nekalbu už kitus, nes atrodė, kad Sūduva, kad ir kaip blankiai žaisdama, kad ir kaip girždėdama, renkasi tuos taškus, juda į priekį ir paimsta titulą ten likus galbūt ratui pusantro iki pabaigos. Bet, matome, kad šiokia tokia intrigėlė atsiranda, tai tikrai įdomu ir tai tikrai naudinga ir sveikintina. Aš nešneku apie tą futbolo lygį, nes mano manimu pats rungtynių vaizdas, tas žaidimas, jisai labai banguojantis pas visas komandas. Nėra taip, kad tu galėtum žiūrėti ir sakytum, wow, o tik tai, kaip sakydavo anksčiau treneriai, jeigu čia dar būtų 10 tūkstančių žiūrovų, tai čia Anglija. Čia Anglija, gal ne Premier lyga, bet kažkas panašaus ir su to sutikdavai. Tai dabar tokių pareiškimų galbūt ir nesitikėčiau. Bet intriga ir kova dėl pirmos vietos yra labai geras dalykas. Jo, iš tikrųjų, kai Skarbalis taip sakydavo, tarkim, kai žaisdavo Žalgiris su Sūduva, buvo aukšto lygio futbolas. Ir Valdas Dambrauskas, kad aukšto lygio futbolas, ir jeigu dar papildyti tai gera transliacija, pilnu stadionu, tai iš tikrųjų atrodytų kaip europinio lygio rungtynės ir rezultatai Europoje šitų klubų ir rodydavo, kad tai yra europinio lygio komandos, nes jie buvo turbūt tokie geri. Dabar kaip ten seksis Europoje, tai klausimas, man tai nerimo nemažai, tiek žiūrint į Riterius, tiek žiūrint į Vilniaus Žalgirį banguojantį, tiek į Marijampolės Sūduvą, jeigu čia vietiniam fronte užtenka žaisti taip pusiau vieną koją ir vis tiek rinktis taškus, tai dabar Europoje, kai bus tik tai vienos rungtynės, dar nepamirškime, kad nebebus to pranašumo, kad visos vakarų Europos komandos atostogauja, o lietuviai būna įsivažiavę, tai to šiemet irgi nebus dėl karantino tokio pranašumo, tai bus sunkiau negu anksčiau, turbūt ir tokių rezultatų gerų, kaip anksčiau, galbūt ir negalime tikėtis, kita vertus to... Patekimo į paskutinį, trečią. Taip. Bet Artūrai, gal dar per anksti burti iš tokių kavos tirščių, nes net nežinome, kas tie varžovai. Taip. Potencialius galbūt galime spėlioti, bet krepšeliai dar nepaskirstyti. Kas kur žais irgi dar nežinome. Šiaip realiai, kiek liko dar kokios 3-4 savaitės, gal net mėno iki tų pirmų rungtynių, kur jau ten... Taip, rugpjūčio pabaiga, rugsėjo pradžia prasidės mūsų klubų pasirodymas to Europoje. Tai aš tikiu, kad per mėnesį ir Sūduva, ir Žalgiris, abu Žalgiriai gali dar šauti viršų, aš tik nelabai tikiu, kad Riteriai dar gali kažkaip atsigauti. Na, toks jausmas, kad komanda yra visiškai praradusi tikėjimą savimi, motivaciją, kad ir kas ten būtų, gal šokis finansinės problemos, kurių mes nežinome. Na, ateina naujas specialistas, lenkas, tiesą sakant, man visiškai nieko nesako jo CV, jo, kad jis ten dirbo žemesnėse Lenkijos lygose. Bet Janas Nevojna yra įrodęs, kad su specialistais jisai, su treneriais jis pataiko. Ir sugeba pataikyti, tai tikėkimės, kad tai bus. Sutikčiau, bet jis ir pataikydavo su legionieriais. Ir iš tikrųjų būdavo ta sudėtis lietuviška, plus vienas kitas geras legionierius, kaip Oskaras, ar ne, išvažiavęs į Čekiją Mofis, kuris išvažiavo į Belgiją ir tikrai ten nepropuola ir žaidžia gerai. Dar geriau netgi. Tas pas Maksimumas buvo. Taip, bet dabar kažkaip turbūt nepataikė šiemet, ar ne? Bet kita vertus, tai yra 6 komanda Lietuvos. Kodėl tai valdai? Turime jį 6 pagal situaciją A lygoje. Taip, 6 vieta užimama, tai dar čia... Kas čia? Iki 4 vietos galima užkilti. Čia, man reikės, praėjusio laidoje girdėjau, kaip Ingvaras sakė, ar kažkas minėjo, kad dėl vietų Europos taurėse grumsis Sūduva, Žalgiris ir Kauno Žalgiris ir likusios 3 A lygos komandos. Ir jis kaip į vandenį žiūrėjo, iš tikrųjų. Na, bet kas gali dabar grumtis dėl vietos pirmajame ketvirtuke, nes Riteriai, Panevėžys, Banga. Na, nežinom ar 4, nes gal LFF taurė laimės, galbūt kažkas kitas, pavyzdžiui, Vilniaus Vytis, tarkim, ir atims tą paskutinę vietą. Nebūčiau toks tikras dėl Vilniaus Vyčio, bet šiaip laukia susitikimas taurėjai su Marijampolės Sūduva ir kiek aš jau girdėjau, berods tai vyks rugsėjo mėnesį, tai dabar sunku pasakyti, koks tas Vytis bus, tarkim,
žinome, kad per pastaruosius metus berods 24 rungtynės iš eilės žaidžia be pralaimėjimų. Tai yra pirmoji lygoje ir LFF taurėje. Ten 21 pergalė, 3 lygiosios. Tai man taip kažkaip neatrodo, kad pasiekus Sūduvą ta serija toliau tęsis. Tai vis dėlto Sūduva yra kito kalibro komanda. Turėtų būti kito kalibro komanda, aukščiausio lygio ir pajėgiausia Lietuvos futbolo komanda. Ir čia pirmos lygos, kad ir vienam iš tų top 5 klubui turėtų būti labai sudėtinga peržengti tą barjerą. Ok, Valdai, bet žiūrėk, daug kas šneka, kad Marijampolė Sūduva, nu, favoritas turbūt, Vilniaus Žalgiris bando įkasti ir nutraukti tą dominavimą, bet taip tyliai Kauno Žalgiris renka taškus. Ar jis dar gali įsiterpti į kovą, nu, jeigu ne dėl pirmos vietos, tai galbūt dėl antros? Aš čia gal nuskambėsiu banaliai, bet aš matau, kad Žalgiris, Kauno Žalgiris renka taškus ir berods čia vat antrame rate, ar tik nebus ta gal viena iš tų geriausių komandų, bet aš netikiu, kad Sūduva su Žalgiriu bent jau šį sezoną taip subirės, kad įsileisi savo lenktynės trečią. Kauno Žalgiris gali tikoti, gali, taip sakyt, sekti, smokti iš pasalų, bet manau, kad galutinėje išdavoje, ten finišo tiesiojoje vis tiek rungsi Sūduva ir Žalgiris. Turbūt tavo žodžius dar gali patvirtinti tai, kad Kauno Žalgiris du kartus pralošė prieš Marijampolės Sūduvą, vieną kartą prieš Žalgirį ir vieną kartą laimėjo, tai iš keturių tokių rungtynių, vienos laimėtos, trys pralaimėtos ir turbūt nu, reikia tenais bent jau nepralošt tam, kad įlysti tą kovą. Gal kauniečiai privers mane peržiūrėti savo nuomonę, nes sekmadienį jie susitiks su Vilniaus Žalgiriu savo aikštėje ir jeigu dar kartą laimės, tada jau teks atsižegnot nuo tokių savo įsitikinimų ir pradėt galvot, kad čia ne dviejų, o trijų arklių lenktynės. Trijų žirgų. Trijų žirgų, atsiprašau, atsiimu. Argi čia dar vyriai arkliai? Apie Lietuvos futbolą, žinote, gal ir arkliais galima. Gerai, o kaip tau stadiono atmosfera po karantinų? Nežinau, kiek esi buvęs. Esu buvęs pirmos lygos varžybose, Super Taurės SFL, esu matęs, labai nebloga buvo atmosfera. Okay. Ne, šiaip jokais, bet kai berods Paulius Malžinskas viešėdamas Alytuje, kaip supratau, kaip futbolo inspektorius, parašė, kad Facebook'e parašė vėl už konfidencialios informacijos atskleidimą būtų galima bausti, kad jo manimu susirinko apie 1500 žiūrovų, kai jam po to subtiliai priminė, kad pagal galiojančius ribojimus negali būti. Ta tokia atmosfera Vilniuje, jinai man regis dar nepasiekė ir vargu ar pasieks šiais metais tą kažkokį piką, tą tokį džiaugsmingą pagyvėjimą, kuris buvo tarp Žalgirio tais tokiais auksiniais metais, ten kokiais 15-ais, 16-ais. Bet Alytus, šiaip jisai Gargždai, kaip suprantu irgi, tai tos komandos, kurios laukia galimybės pamatyti aukščiausio lygio futbolą. Na, Alytus, kaip suprantu, čia buvo taurės rungtynės, kai žaidė. Tai vat, Paulius Mažinskas tenais prasitarė apie tai, kad pažeidžiami nuostatai. Tai gal buvo 1000, o tie 500, kuriems uždrausta papulti stadioną? Gal iš šalies, kad už tos fairus praeitais metais. Taip, bet įdomu, kas laukia ateityje. Žinome, kad netrukus bus priimti sprendimai gražinti kaukes viešajame transporte ir viešose, uždarose vietose. Man labai neramu, kad po kokio mėnesiuko gali paaiškėti, kad gražint sprendimus apskritai nebeleisti žmonėms burtis į stadionus, pavyzdžiui, spardyti kamolį, žaisti futbolą, nes nu, didelį riziką su kaukėm nepažaisi. O be kaukių, sakys, gal per nelik didelį riziką užsikrėsti tuo virusu. Aš to labai nenorėčiau, nes nu, mano manimo čia būtų visiškas lazdos perlenkimas. O tai čia dabar vasara, tai dar ir rugsėjai žaidžiami A lygos susitikimai dar laukia, ne maniežuose, kaip kad būna pirmuosiuose turuose ten Sportimo ar Marijampolės maniežuose, tai gal laukia dar tas mus išgelbės, kad gal ribos šiek tiek, bet bent jau nebus visiškai be žiūrovų. Bet tai, futbolas. Iš tikrųjų, tai regis šį sezoną laukia gali žaisti visi. Banga turi dirbtinę aikštę, Panevėžys gali Žemynos gimnazijoje dirbtinės aikštės žaisti, Vilnius, kaip žinome, tai žaidžia. Ant parketo. Laiką, ant taip. Taip, kad jo, laukas galbūt vienas iš tų sprendimo būdų, kurie leistų užbaigti futbolo sezoną, na, bent kiek įmanomas sklandžiau, bet tų visų kažkokių force majeure ir nusivylimų, kai
tiesiog pasako soriukas, uždarom šitą reikalą ir iki kitų metų. Evaldai, užsiminė, kad pirmą lygį labiau žiūri, ar dėl to, kad jinai tau įdomesnė šiemet, nes ten tikrai simpatiškų komandų yra, žiūrovų tam tikrų judėjimų, ar ne, kaip ir Dzūkų tankai, ar nežinau, ir Telšiuose tose pačiuose, bet dėl ko, sakai, tau tą lygą neįdomi? Dėl to, kad yra šešios komandos, tai yra, priminsiu klausytėm, kad tai yra mažiausias skaičius Europoje, kad būtų tiek mažai komandų aukščiausiam divizione ir tai savaime jau nebeįdomu šešių toksai komandėlių turnyras. Jo, nuolatinis dūlinimas, kai tu kas galbūt kas kelintą turą vis pamatai tas pačias komandas ir gal net kai pradedi maišytis, ar čia Žalgiriai jau žaidė, kad aš, kodėl čia prieš porą savaičių žaidė, dabar vėl žaidžia, tai šiek tiek mažina tą susidomėjimą. Gal ir apskritai aš nutolo nuo to A lygos futbolo, nes tikrai dabar daug daugiau dėmesio skiriu ne tik pirmai lygai, tačiau ir trečiai lygai, sekmanio futbolo lygai. Man tiesiog įdomu stebėti mėgėjų futbolo emocijas. Nesuvaidintas, nenupirktas, niekas už jas nemoka, ten vyrai patys eina, kapojasi, laužosi kaulus, o to pasisveikina, išgeria alaus. Nu, kažkaip, kad gal čia... Tokia gaida, nenorėdamas irgi iššaukti epitetų kaip vedančio atžvilgių, kaip teisėjo, ar ne, aš trumpą muzikinę reklaminę pauzę skelbiu ir netrukus mes grįšim ir pokalbį pratęsim. Ką tik prisijungusiems aš noriu priminti, jog kaip ir kiekvieną mielą antradienį tarp 18 ir 19 valandos mūsų eteryje futbolo kultūros laida Sveiks valio. Šiandieną pas mūsų svečiuose Artūras su Evaldu. Apie A lygą mes jau daugiau ir mažiau taip koncentruotai apkalbėjome. Dabargi nerkime į Lietuvos futbolo federacijos, matyt, kad visus tos reikalus, visas peripetės, ir čia irgi yra postumių, naujienų ir įdomių dalykų, ar ne? Aš gal tokį kontekstui ir įžangai, Evaldai, žiūrėk, dabar vyks LFF konferencijos konferencija, jinai vyks šeštadienį, per ją bus renkamas prezidentas ir bus svarstomi nauji įstatai ir naujų narių priėmimas ir viceprezidentų rinkimai, ten nemažai tų klausimų, bet mums, kas ten šiek tiek domisi lietuviškų futbolų, galbūt nieko naujo, bet Skirmantas Malinauskas tenais dabar tikrai labai populiarius video padarė, jų peržiūros ten viršė net ir 200 tūkstančių, tai plačiai visuomenė. Kas nesidomėjo, dabar jau pradėjo domėtis. Dabar jau visi turbūt jau žino, ir tose video, beje, ir tu tenais buvai, kur buvo tokios ištraukos ir tave vadino... Žurnalistų? Ne, vedinčioji, vedėjai. Šališkų žurnalistų. Tai ir dabar tikriausiai. Pukelis padivadino tave šališkų žurnalistų. Tai kaip tau pačiam, vat, pradedu nuo to ažiotažo sukelto ir ko tu tikėsi iš LFF konferencijos. Tai gal pradėkim nuo to, kad yra pateikti pasiūlymai keisti LFF įstatus. Tai yra du alternatyvus pasiūlymai. Vienas... Antro nemačiau. Antras yra, antrame numatytas į įstatus jau įrašyti ekonomikos komitetą tam, kuriam vadovauja Pukelis. Ir tai jo tokia svarba šiek tiek padidinama, nes jisai ten renks biudžetą, jį ten teiks tvirtinimu ir panašiai, nu, tai šiek tiek tokios daugiau galios ir komiteto pirmininkui tame tarpe, ten ir kadencijos jo numatytos. Ir kitas dalykas, kad generalinis sekretorius galės nutraukti arba sudaryti sutartį su LFF prezidentu. Tai tam tikra prasme jisai finansiškai galės laikyti už pavadžio prezidentą ir, pavyzdžiui, nebemokėti jam pinigų ir nutraukti sutartį. Revoliuciniai pokyčiai laukia Lietuvos futbolo, tiesiog stačiai revoliucija. Bet aš dar grįžčiau atgal šiek tiek prie Skirmanto Malinausko ir Arūno Pukelio, nes realiai tai Skirmantas galbūt ne Lietuvos futbolą populiarina, bet jisai pagavo tokį arkliuką, jau netgi čia ristūną, tikrą ristūną, tai Arūną Pukelį, kaip jis sako, Skirmantas pravardė Švinius. Ir galbūt irgi konteksto dėlį reikėtų pasakyti, tie, kurie mus klauso, aš tikiu, kad 99% puikiai žino, apie ką mes šnekam, bet Arūnas Pukelis savo jaunais laikais Tauragėje buvo ne šiaip koks futbolininkas ar sportininkas, o buvo tiesiog reketininkas, subūręs nusikaltėlių gauja, švininių gauja. Ir Skirmantas Malinauskas, remdamasis viešai prieinamą informaciją, žurnalistų tyrimais, straipsniais, jis tiesiog parodė, kokia yra praeitis šio veikėjo, kuris šiuo metu Lietuvos futbolo federacijoje užima antrojo viceprezidento postą. Toksai tarsi ir na, toks teorinis, labiau gal garbės, nieko realiai neduodantis tas postas, bet visi žino, kad Arūnas Pukelis
ir be to posto yra pagrindinis žmogus federacijų, žmogus, nuo kurio žodžio ir nuo kurio balso priklauso federacijos vadovų sprendimai, vienokį ir kitokį. Aš tave apsaugusiu nuo būsimų ieškinių. galimai. Nes Delfi praeitais metais sporto įtakingiausius asmenis reitingavo, ten pagal savo metodiką apklausant daug žmonių ir ten taip nutiko, kad Rūnas Pukelis buvo pats įtakingiausias iš futbolo, lenkiantis tiek generalinį sekretorių, tiek prezidentą. Tai ir prašau, tai čia nereikia jokių galimai, tai tikrai yra įtakingiausias Lietuvos futbolo pasaulio žmogus. Ir šiaip jau Rūnas Pukelis, kai jisai 15 metų pabaigoje Tauragėje kažkokiais, nu jam prieinamais būdais laimėjo rinkimus ir tapo Tauragės atkūties futbolo federacijos prezidentu, jisai į tą federaciją eidamas žadėjo, kad ateina kovoti su blogu, kovoti su Kvedaro ir Stankaus mafijinė Hebra. Ir kai tą Hebra jisai išmieš, sakė, tai tada jisai pasakys, ačiū vyrai, aš padariau savo darbą, dabar jūs jau darykite, dabar jūs jau tą futbolą kelkite į viršų. Prabėgo 4 metai ir mes matome visai kitą Rūną Pukelį. Jis tikrai tą Stankaus ir Kvedaro sistemą išardė, galbūt ne išardė, bet tos sistemos raitelius pakeitė. Bet panašu, kad pats trauktis iš futbolo jis jau nebenori. Jo, Valdai, nes sistemą žadėjo pakeist, bet turbūt tikslas buvo sistemą užvaldyti, nes šitie įstatai buvo Stankaus parengti, jie daugelio nuomonė yra įdingi, čia buvo ir futbolo bendruomenės sukurti tokie, nu, kaip ir alternatyvus pasiūlymai, veiksmų planas, ką reikėtų daryti, ir jie buvo įvardinti kaip įdingi ir juos reikėtų keisti. Su tuo futbolo bendruomenė visa sutiko, bet dabar tokių revoliucinių kažkokių pakeitimų įstatuose nėra ir nėra siūloma, tai panašu, kad sistema pasirodė visai patogi ir naudinga. Bet o tu žinai, kodėl jis atėjo į futbolą? Jis atėjo, aš jau kaip ir minėjau, nešinas tą permainų vėliavą, jis norėjo padaryti futbolo labui ką nors gero, nes jis, kaip sakė, savo gyvenime susitvarkė, jau verslai tenais neša milijonus ir tiesiog jam buvo skaudu dėl futbolo. Aš pamenu, tai tiesiog iš pirmų lūpų, iš arbitrų, kurie savo laiku teisėjaudavo Tauragėje, Tauro rungtynėms. Rūnas Pukelis būdavo dažnas svečias jų persirengimo kambariuose ir reikalui esant ir paprikaištaudavo, švelniai pagirdavo, jeigu būdavo už ką. Bet jisai tikrai buvo futbolui nebejingas žmogus. Ir tai matome dabartinėje veikloje, kai jisai aktyviai įsitraukė į tą futbolo veiklą. O tai už ką jisai čia tam futbolo? Nežinau už ką. A, bet tu manęs paklausė. Taip, aš galvoju, nes koks yra, nu, tu labiau pasakai, koks būdas buvo patekti į futbolą, bet koks tikslas. Tiesiog iš meilės futbolui, kodėl futbolas, o ne krepšinis, o ne beisbolas, o ne rankinis? Aš kaip minėjau, matyt, futbolas jam vis dėlto artimesnis. Bet Skirmantas Malinauskas viename iš tų savo pirmųjų video, aš to nežinojau. Daug ką žinojau, ką jis pasakė, bet nežinojau, kad Arūnas Pukelis buvo rankų lenkimo federacijos prezidentu tapęs ar vadovu. Tai vat, o čia tai būtų jam tinkama veikla. Vat, rankas lenkti, tai čia ir, būtų... Ir čia tas pats išlankstė rankas. Išlankstė. Galimai. Galimai. Taip. Bet grįžtant prie konferencijos ir tų įstatų. Iš tikrųjų, įstatai dabar numato tokią totalinę vykdomojo komiteto valdžią ir kontrolę. Prezidentas kaip figūra reprezentuoja federaciją kažkur tenais UEFA kabinetuose. Aukštas ir gražus turiu. Ir belgos dar galbūt galimai. Galimai, tai. Nes o kam prezidentui alga, kai jis ir taip tenais? Čia vienas malonumas tikriausiai tas darbas. Bet įstatai numato, kad dabar federacijoje yra 10 apskričių federacijų vadovų vykdomajame komitete ir šakinių asociacijų, na, berods 8 liko, nes viena iš jų kol kas ant kabliuko kabo. Ir tie 18 narių, jie kaip ir tarpusavyje tarėsi dėl Lietuvos futbolo politikos, raidos, perspektyvų, priima sprendimus, kurios konferencijoje paskui 18 narių po kiekvienas narys siunčia po 5 delegatus, tai 90 žmonių turėtų pakelti rankas ir balsuoti už. Mhm. Manau, tai tie 18, ne, 20 šansų. Kiek jau čia vykdomasis komitetas yra iš 20 prezidentų plus moteris. Taip? Taip, jeigu taip galime pasakyti. Bet dabar tų prezidentų mažiau, nes nėra ir VRFS prezidento. Suspenduota. Taip. Nėra ir Lietuvos vaikų ir jaunimo futbolo asociacijos prezidento. Labai gerai paminėjau Lietuvos vaikų ir jaunimo futbolo asociaciją. Jis yra šalinama, bus priemama nauja, irgi atsakinga už vaikų ir jaunimo futbolą. Ir pagrindinis dalykas, ant ko dabar federacija, na,
kaip savo gerus darbus pristato, tai kad susitvarko finansus, nors lyg ir minusinis biudžetas, ir tai, kad yra Anderlechto programa. Metai jai yra, daug kas ten dėjo daug vilčių, kad vat, užauginsim naują kartą, bet dabar visa šita Anderlechto programa bus perduota tai naujai asociacijai, kurią įsteigė... Vėl neapsėsim be to Arūno Pukelio, nes Arūnas Pukelis vienas iš iniciatorių. Trijų steigėjų. Taip, trijų steigėjų, nors manau visi supranta, kad pagrindinis žmogus ir idėjos autorius. Gal kažkaip kitaip reikėtų performuoti. Ta Anderlechto programa buvo atnešta į Lietuvą pernai. Deimantas Bička labai daug padarė, kad tas Anderlechtas atkreiptų dėmesį į Lietuvą ir pasidalintų savo treniruočių, vaikų ir jaunimo treniruočių metodiką. Lietuvoje buvo atrinktos 18 futbolo akademijų, realiai tai didžiausios, nes reikia turėti visas amžiaus grupės, reikia turėti infrastruktūrą, trenerius, kad tu galėtum dirbti su tą Anderlechto programą. Tai jau ne būrelį, o tikrai akademijos. Taip, taip. Ir dabar matome tokią situaciją, kad naujoji asociacija, Lietuvos vaikų ir jaunių ugdymo futbolo asociacija, jinai steigiama tam, kad būtent tos pagal Anderlechto programą dirbančios akademijos formuotų Lietuvos futbolo politiką. Nes tik tai Anderlechto žymę turinčios akademijos galės būti nariais tos asociacijos, o ta asociacija bus federacijos nariu, dalyvaus vykdomajame komitete jos prezidentas, ir ta asociacija organizuos visas varžybas vaikų ir jaunių oficialias, taip pat formuos politiką, numatys, nuo kada reikia pradėti vaikams žaisti per visą aikštę, pavyzdžiui, Anderlechtas nori, kad nuo 12 metų. Dauguma... 11 prieš 11 užaistų, tai. Tai pagal mūsų sąlygas, tai yra kaip ir, nežinau, tokia kryžius, kuriuo galima sužlaudyti daugumą tų mažųjų futbolo mokyklų, nes jis paprasčiausiai neturi sąlygų tokiam ankstyvom amžiuje leisti vaikus per visą aikštę žaisti ir treniruotis jo labiau, nes ir treniruotis, kad tada visos aikštės. Jau anksčiau buvo kalbama, kad Lietuvos futbole nubirėjimas didžiausias tų jaunų futbolininkų tampa tada, kai reikia pereiti iš pusės aikštės treniruočių į visą aikštę. Nes finansinė našta per didelė, infrastruktūra yra netinkama ir dauguma sako, ačiū vaikams, eikite kur nors ieško toliau savo laimės, o mes grįžtame prie darželių ir mažiukų, su jais dirbsim. Ok, Evaldai, nu, nes ten ir pelningiau šiek tiek, bet žiūrėk, Evaldai, tai šita nauja asociacija, jau po metų to Anderlechto projekto, jinai viską pasiema į savo rankas, tai klausdamas viską ir finansus? Taip. Taip. Tai jinai spręs, kurias akademijas skatinti, kurias ne, kokiu dydžiu, kam skirti, kurios išmesti iš tos programos, kurios priimti. Čia, man atrodo, kad ne taip viskas bus paprasta ar sudėtinga, nes realiai tai LFF ir Anderlechtas, jie yra pasirašę sutartį ir būtent, jeigu tu atitiki kriterijus, tu teoriškai gali tapti tos programos nariu. Šita organizacija, asociacija, jinai gaus finansavimą iš federacijos, galbūt kokių 250 tūkstančių eurų, iš kurių turėtų padengti visus čempionatų tenais, U9, U8 ir bet kokių kitų, iki pat elitinių 19-mečių lygų organizavimus. Na ir taip pat, aišku, savo administracinius kaštus padengti. O jau Anderlechto programa ir tie 450 tūkstančių, kurios moka federacija Anderlechtų, tai čia yra atskiri dalykai. Tai funkcija yra deleguota tame tarpe ir svertai. Tai yra finansiniai svertai, tai yra tam, kad organizuoti gyventinti. Tai įtaka to žmogaus didėja. Aš tai suprantu, kad jeigu tu turi tenais savo atstovus ir gali priimti sprendimus, nesitardamas su kitomis mokyklomis akademijomis, tai tiesiog tu darai tai, ką nori daryti. Bet tame renginėje, kur tu buvai šališku žurnalistu pavadintas, aš kiek esu girdėjęs, kad vaikų ir jaunimo futbolo asociacija yra nereikalinga, ją reikėtų naikinti ir tą funkciją turėtų daryti federacija. Po metų tai kaip ir pasikeitė. Tu teisus, bet, kaip sako, ne, tiesą sakai, bet nesi teisus. Taip, tada taip kalbėjo. Ir Lietuvos futbolo federacija turi tokį vaikų ir jaunių futbolo departamentą ir jisai lyg visai neblogai susitvarkė su tom čempionato organizavimo reikmėm. Ir tada mums atrodė, kad federacija vykdo tą savo įsipareigojimą naikinti šakinės asociacijas ir jas telktis savo departamentuose, kur jau generalinis sekretorius, neva, tai gali tiesiog atėjęs, sakyti, kumščiu į stalą daug, sakyti. Savo pavaldiniam. Taip, tai
kas čia pip darosi ir kur tie pip pinigai dingsta ir panašiai. Ir kur tos žvaigždės? Ne? Gerai, aš irgi trinktelėsiu šiek tiek tada kumštuku, metas dar vienai trumpai reklamai muzikiniam interpui ir grįšime tuomet finaliniai mūsų pokalbio daliai. Toks trumpas ir aršus muzikinis interpėlis link pabaigos judam, o mes grįžtame su kas antradieninę futbolo kultūros laidą Sveiks valiom finaliniam akordui, trečioji dalis mes kartu su Artūru Revaldui sveikindami, sakėm, jog prezidentą pasiliksime pabaigai, tai matyt yra logiškas dalykas ir Tomas ar Saulius, matyt, kad reikia mums įsiaiškinti per artimiausias 15 minučių ir kad jūs kreives arba gairias nurodytumėt. Va, prašau, kaip gaunasi iš karto. Na, Toma tai visi žino, o kad Paulius Malžinskas yra ne Saulius, bet Paulius ir Vilniaus regiono futbolo sąjungos prezidentas. Pala, čia galbūt buvo paminėta apie Skirmanto Malinausko video ir galbūt Saulius Skvernelis. Tas kitas Saulius. Ne, čia toli griebėt. Bet iš tiesų mes, nu, kalbėkim kultūringai. Man patinka, kad jis primina, kad čia yra futbolo kultūros žurnalas. Galbūt antroji dalyje aš jau šiek tiek leidau savo būti pernelyg šališku ir tas kultūros ribas peržengiau. Bet kalbant apie prezidentus, tai pradėkim nuo to, kad Tomas Danilevičius futbolo federacijai vadovauja nuo 17 metų rugsėjo. Kaip jis pats sako, tai pusę kėlinio, nu, pusę rungtynių atžaidė tenais. Jis jaučia, kad dar daug nepadarė darbų, kad jisai turi idėjų, turi noro, minčių, energijos ir jėgų ir kad futbolo labui dar galėtų pasidarbuoti bent 4 metus. Aš suprantu Tomo norą, suprantu, kad na, vėl negaliu sakyti, kad čia grinai dėl to, kad atlyginimas prezidentui yra vis dar pakankamai didelis ir matuojamas. Na, sakykime, 6-7 tūkstančiai eurų. 6-7 tūkstančiai. Taip, bet aš suprantu, kad jeigu Mindaugas Bondauskis, Telšių apskrities futbolo federacijos prezidentas, vis dėlto įvykdys savo kėslus ir pavers LFF prezidento postą visuomeninė tokia kaip ir pareiga, tai greičiausiai tas postas neteks dar didesnio žavesio, negu kad dabar turi. Bet ar čia yra vieta taupyti, ar ne? Nu, gal 6-7, nu jo, daugoka, bet iš kitos pusės tas biudžetas yra milžiniškas, ar ne? 8-9. 8-9 milijonai ir skiriama ten 250 tūkstančių futzalui, 250 tūkstančių masiniam futbolui. Na, iš tikrųjų, tokie dideli pinigai yra skiriami ir ar ta vieta taupyti, kaip čia buvo prieš tai vyriausiam treneriui nubraukė šiek tiek algos, na, dabar prezidentas. Vežiasi diržus. Bet, nu, ar toje vietoje? Įdomu, tas gerai, taupyt gal prezidentui ir nederėtų, bet tada reikėtų paklausti, o ką prezidentas, kokią funkciją atlieka, ką jisai, kokią pridėtinę vertę jisai duoda futbolui. Ne federacijai galbūt, bet pačiam futbolui. Ir dabar aš iš Tomo Danilevičiaus tų pastarųjų kelių metų veiklos, aš nematau jokios pridėtinės vertės. Realiai Tomas tik tai atlieka pritariamąją funkciją viskam, ką pasako vykdomasis komitetas. O kas ten vykdomajam komitete užsakinėja muziką, tai manau ir šiaip jau susidarė įspūdį. Jis vaikšto pas įvairių žmonės, pas premjerą, pas ten Vilniaus universiteto rektorių ar dar kažkur, tai reprezentacinė ar ne funkcija ir tą labai mėgsta Lietuvos futbolas pabrėžti, nuotraukas įkelti ir tuom pasidžiaugti, pas Adamku pavyzdžiui. Ir kitas dalykas, tai jisai. Nu, aš nežinau, turbūt. Pasiekime. Įdomu tai, kad po to, kai buvo priimti nauji LFF įstatai, tai yra 17 metų gegužė, buvo jie atnaujinti dar iki Tomo Danilevičių tampant prezidentu, tai iš vienvaldžio lyderio prezidentas tapo tokiu grožio simboliu, reprezentacijos simboliu. Realiai dabar sprendžiamoji jėga ir galės sukoncentruota vykdomajam komitete, o ta jų tuos sprendimus realizuoja generalinis sekretorius. Ir net nežinau, ar Paulius Malžinskas, ar Tomas Danilevičius, ar čia bet kas tapęs tuo LFF prezidentu, galėtų kažką pakeisti. Jie nebent galėtų drąsiai kalbėdami atskleisti tas blogybės, ydas, kurios griaužia Lietuvos futbolą. Galbūt galėtų stoti į kovą ir pasakyti, kad toks vykdomasis komitetas, koks yra dabar, tarkim, jis yra blogis, jo neturėtų būti. Pasiūlyti galbūt priimti naujus įstatus, kuriuos VRFS parengė ir į federacijos narių tarpą įlieti tokius naujus veidus, pavyzdžiui, futbolo klubus. Futbolo klubus, kurie atitinka tam tikrus standartus ir jų galėtų būti galbūt 40-50. Tai būtų nauji nariai, kurie iš karto iš 18 ar 19 narių tokio grupelės
padarytų federacija ten 60-70 narių grupę. Jau kur galėtum tada tikėtis kažkokios diskusijos, demokratinių valdymo principų ir panašiai? Sutikčiau, nes man tai absurdas, kai mes turime studentų ten atstovą, mes ten turim vaikų atstovą, teisėjų atstovą, nu, teisėjų, masinio futbolo, ten moterų futbolo, vat klubų, tai yra Vilniaus Žalgiris, Marijampolės Sūduva, nu gerai. A lyga, tarp. A lyga, arba ten, nu, žinau, ten ir pirma lyga, va, ta pati Lietuvos Dainava, ar kiti klubai, kad jie tiesiogiai ne per kažkokią ten regioninę asociaciją, o vat patys tiesiogiai turėtų bent vieną balselį, kiekvienas tas klubas po vieną balselį, tai man atrodo, tai, nu, savaime atrodytų suprantama, bet aišku, tada ta sistema nebūtų jau tokia uždara, jinai būtų atviresnė, o tai savaime yra grėsmė, ar ne? Nors tarsi... Beje, Tomas Danilevičiaus pasiūlė viceprezidentą, tai jisai teikia Arūno Pukelio kandidatūrą. Taip, bet dabar paminėjai, kad tarsi bus iš naujo balsuojama, bus renkam... Taip, aš mačiau, kad toj darbotvarkiai, to BMW suvažiavimo LFF konferencijoje bus renkami ir viceprezidentai. Šiuo metu yra jie trys, pirmasis, antrasis, trečiasis, tai Futzalo Butkevičius pirmasis, Arūnas Pukelis antrasis, ir beje, tenais jisai prisistatė kaip antroji prezidentą. Antrasis prezidentas. Jis labai simboliškai. Ne viceprezidentas, o antrasis prezidentas. Ir Daukšys, Alitaus atstovas, yra trečiasis viceprezidentas, tai jų įgaliojimai irgi baigėsi, juos irgi lyg ir turėtų rinkti per naują, nežinau, kas yra kandidatai ir kas juos siūlis, bet konferencijos darbotvarkė tas klausimas yra. Tai... Čia gal tokia staigmena bus, kaip sakė Arūnas Pukelis pernai, kai įvyko jo inauguracija į antrosius prezidentus, sakė, jis buvo labai sujaudintas giliai tos futbolo bendruomenės pasitikėjimo parodyto, nes, kaip pats minėjo, kad ėjo prie kiekvieno vykdomo komiteto nario, žiūrėdamas į akis, klausė, tai ar aš tikrai galiu būti antruoju viceprezidentu, ar jūs tikrai mane matot, ir visi sakė, taip, na, išskyrus du, kurie sako, kad nesakė, bet... Žinai. Iš to seka, kad ką galvoja futbolo bendruomenė, jam labai svarbu? Taip, bet kad ta futbolo bendruomenė yra realiai 18 bičiulių tokia kaip prezidentų. Galbūt jie visi greitų medžiot kartu, tie visi prezidentai. Tokie medžiotojų klubelis toksai, aš nežinau, koks ten mažasis kurtinys ar didysis kurtinys. Tai aš naudodamasis progą noriu pareklamuoti Evaldo Gelumbauską, nes jisai, va, ką rodė Skirmantas, tai daugeliui, kas skaito Evaldo Gelumbauską, tai visur rekomenduoju jį followinti, tai jis jau seniai buvo tą surašęs ir atskleidęs, ir jisai tas vienas iš tų žurnalistų, kurie uždavinėjo tos klausimus, pavyzdžiui, yra apie tą pačią jaunimo asociaciją, ten jisai užpylė klausimais federacijos vadovus, ir jie net ironiškai sakė, nu, gal dar kokį klausimėlį, ir tik vėliau paaiškėjo, kas yra tie steigėjai tos asociacijos, ir žinai, kas man vėliau paaiškėjo, kad sakydami, kad ta asociacija tikrai bus atvira visiems, jie man atvirai melavo, nes ta asociacija priimama su tais pačiais įstatais, kurie iki šiol numato, kad nariais galės tapti tik tai pagal Anderlecht dirbančios akademijos. Pala, tai jeigu aš dabar turiu savo didelę kokią nors futbolo mokyklą, bet nesu Anderlechto, o kokią nors Ajaxo programą, tai aš tau nepasisekė. Tu gali būt kokios nori metodikos šalininkas, jeigu tai ne iš Anderlechto, tai tu lieki kaip ir neturi savo balso asociacijoje. Tu gali būt šalia, gali mojot rankelę, gali tenais sakyti, vyrukai, štai pažiūrėk, kad aš ten išsiunčiau. Taip, palauk, tai tau pasakė, kad bus visi, pasirodo, kad jie tau melavo, nes bus tik tai tie, kurie dirba su Anderlechtu, ir jeigu aš esu, pavyzdžiui, turtingas dėdė, sugalvojęs daryti savo futbolo mokyklą, ir man labiausiai patinka, tarkim, Ajaxo, ar ten Porto. Barcelonos, pavyzdžiui. Ar Barcelonos metodika, ar ne, ir tu būčiau sudarę sutartį. Nepraeini to filtro, nes yra filtras grinai Anderlecht. Kolegos, aš vis tiek dar trumpai grįžčiau prie prezidento rinkimų, apie Tomą Danilevičių buvo šiek tiek, ar ne, bet apie Paulių štai sausi, nežinau, kodėl aš parašiau Saulius. Tai čia Saulius. Ne Saulius vis dėlto buvo, taip. Vis dėlto taip, nesivaizduoju, kodėl čia taip nutiko, bet čia mano klaida. Tai kandidatą numeris 2, tuomet irgi trumpas apibūdinimas su nežinau, jūsų pamąstymais. Tai Paulius Malžinskas šiuo metu yra... suspenduotas vykdomojo komiteto narys. Tai aš iš to darau išvadą, kad jisai, na, vykdomojo komiteto narys pats prasčiausias, nes yra... Chuliganavojo, matyt. Chuliganavotas. Vaškūnas buvo prastesnis, nes jį jau išmetė iš vykdomojo komiteto. Jo, tai va ten visi Dunauskai vis dar likę ir panašiai, tai yra geresni, o vat jisai suspenduotas. Dabar formuluotė buvo tokia, kad jisai yra suspenduotas iki LFF konferencijos. Tai
Tai pagal tą sprendimą šeštadienį tas suspendavimas jo baigėsi. Ir jį gali išrinkti prezidentu. Ir jį gali išrinkti prezidentu, jisai yra kandidatas, bet mes žinome, kad jisai tikrai nebus išrinktas ir šansų jisai ten neturi. Ar bus pritarta įstatam tuos, kurias teikia VRFS, nes yra dviejų įstatų paketai. Tai vienas LFF parengtas, o kitas teikiamas Vilniaus regiono futbolo sąjungos ir Pauliaus Malžinsko kaip alternatyvus įstatų paketas, tai neaišku, ar jisai bus priimtas, bet turbūt tikrai ne, nes įstatai sako, kad... Aš pataisysiu, Artūra, aišku, kad jis nebus priimtas. Ir... Aš beje paminėsiu, kad reikia 2/3 balsų tam, kad priimti įstatus, tai aš nežinau, ar apskritai kažkoks įstatų, nes nu, tai nėra pusė, o 2/3. Tai jis šansų neturi ir žinant, kaip buvo elgiamasi su buvusiu prezidentu, tai yra Eimantu, ar ne, Edvino Eimantu, tai panašu, kad Pauliui blogos dienos nesibaigs, nes, pavyzdžiui, Edvinas Eimantas buvo LFF kreipėsi LFF į UEFA, kad jo tenais neliktų kažkokiose struktūrose, kuris ten dar dirbo. Atstovavo taip ten. Taip pat buvo suspenduota narystė Sporto Federacijų sąjungose, dėl to, kad jisai ten irgi buvo, ar valdybos narys, ar panašiai. Skrieja komuliais, kolegos minėjo, kad buvo siekiama kažkaip jam pakenkti tapti Vilniaus savivaldybės sporto skyriaus vedėjų. Tai reiškia, atmintis tokia labai ilga. Taip, taip, tokia institucinė. Bet tai, ar čia man vienam atrodo, kad šitie rinkimai šiek tiek panašus į kai kuriuose valstybėse vykstančius rinkimus prezidento? O ne, kodėl, ten daugiau kandidatų būna Rusijoje ir Baltarusijoje. Ten, nežinau, čia viskas aiškiau, man atrodo, negu ten. Aš šį kartą vis dėlto tokia leidžiu savo mintį, kad galbūt nebus taip, kad 90 ir 0 laimės persvarą. Aš labai tikiuosi, kad nebus taip, kaip būdavo anksčiau, kai tokie būdavo 3 kandidatai, o prieš balsavimą 2 sako, na, ačiū visiems. Persigalvojau. Mes nebe kandidatuojam. Nu, okei, okay. Tai kiek tik planuoji, neplanuoju, prognozuoju. Prognozuoju. Aš išeinu iš to, kad kai Arūną Pukelį balsavime rinko antruoju viceprezidentu, berods buvo santykis 68-11, 66-11, kad 11 opozicionierių pasisakė prieš Arūną Pukelį. Tai aš labai viliuosi, kad ir šį kartą proporcijos bus daug maž panašios, kad atsiras bent 10, o gal 15 blaiviai mąstančių žmonių, kurie išdrys nepaklausyti tų savo lyderių nurodymų. Ir ne tik tai Vilniaus regiono futbolo sąjungoje, kuri iš principo tarsi turėtų palaikyti savo vadovą, bet ir kitose asociacijose. Ir jie parodys, kad na, ta futbolo bendruomenė nėra tokia vieninga avinų banda, kaip įsivaizduoja Rūnas Pukelis. Bet balsavimas bus slaptas, ar ne? Labai tikiuosi, nes antrai būtų labai keista. Jeigu būtų slaptas balsavimas, tai vieni privalumai, tai nieks nesukontroliuos, ką tu ten subalsavai, nu turbūt nesukontroliuos, o jeigu būtų atviras ir jeigu jis būtų transliuojamas, tai irgi dabar kilnuoti rankas visiem matant po šito ažiotažo viso kilusi. Aš nežinau, aš galvočiau bet, keldamas ranką. Artūrai, žinok, aš kai pabendrauju su futbolo bendruomene, ta tikrai, kuri nėra atstovaujama federacijoje, na, man toks apima įspūdis, kad ar tai atviras, ar tai slaptas. Vienintelis mūsų protesto balsas būna kalbantis virtuvėje, sakant, paleidus vandenį, kad jis negirdėtų, ir Facebook'e susirašinėjant slaptažodžiais. O šiaip, kai reikia kažką pasakyti garsiai ir atvirai ir tiesiai, sako, ai, tai žinai, tai ką čia? Kas čia, kas iš to? O kas pasikeis? Ogi nieko nepasikeis. Kaip buvo, taip ir bus. Žiūrėsime. Laikas po truputėlį bus spaudžia, pabandykim kažkaip pozityviai užbaigti. Atsiprašau, jau čia aš galvus. Su vis tiek perspektyva, gal į šviesesnį, skaidresnį futbolo pasaulį, aš nežinau, šie specialistai. Pabaigtuvių žodį. Kai tokie šališki susirinko žurnalistai, tai čia argu ar pavyks įspaust kažką. Bet beje, tu pavat gerą temą užkabinai apie tą bendruomenę ir apie sirgalius, ar ne? Tai vat daugelio komentarų, jeigu taip žiūrėt pasiūlymas, tai kad valstybė įsikištų ir gautume ten tą diskvalifikaciją, nors jau UEFA senokai jų nebedalina tų diskvalifikacijų ir patys jau šiek tiek pakeitė savo principus. O kitas dalykas, kad UEFA pati įvestų tiesioginį valdymą, bet UEFA niekada neįves tiesioginį valdymą tol, kol bus taip tylu kaip dabar. Tai turėtų kilti nu, didžiulis triukšmas iš Lietuvos futbolo sirgalių, kad jisai būtų išgirstas Šveicarijoje. Tai tada baigiam pozityviai. Baigiam pozityviai. Aš labai tikiu, kad susibursta kritinė masė ir sirgalių, ir futbolo žmonių, ir apie futbolą galvojančių, mylinčių žmonių, kurie išdrys patriukšmauti. Nebus tai, kaip susirinko į Sveiks Valio kažkada palaikymo akciją 3,5 žmogaus, nors Facebookas prieš tai ūžė ir lūžo nuo to, kaip mes ateisim ir mes parodysim. Taip, va, toks viskas pasirankose, taip grubiai tariant. Taip,
Mėly klausytojai, kita Sveiks Valio laida tradiciškai išdama kitą antradienį, tarp 18 ir 19. Ačiū Artūrai, dėkui, Evaldai, kad atkeliavot. Iki susiklausimo. Tikiuosi, kad iki. Ate.